Viena mums yra didelė garbė, nes mes turime donorą patį. Šalia savęs Česlovai. Labai labai norėtume jūs pakviesti į sceną. Ir tam, kad pažiūrėtume, kaip jūs atrodote vienas šalia kito vizualiai. Česka, Česka. Sveikas, sveikas, Česlovai, prašom atsistok. Labas. Labas. Česlovai, koks jausmas buvo žiūrėti pirmiausia į Anatolijų? Net nemoku pasakyti. Nemokit pasakyti? Nu, nežinau, kaip čia... Gerai, paklausiu kitaip. Žiūri save gyvai. Inga gali pasakyti, Inga, kaip žiūrėti save gyvai? Labai, ar ne? O Inga... Sakyk, ne tavo dalykas. Ainu savo, klausykit, jau visai nieko nebesuprantu. Gerai, aš dar norėjau klausimą. Česlovai, jūs Anatolijų pažįstat gan seniai. Ar paaugo Anatolijus? Iš tikrųjų, aš ne kartą, sakykim, esu girdėjęs, kai atlieka lopšinę. Būsiu atviras, tiek vieno kraujo dar negirdėjau. Va. Žinot, ką aš sugalvojau? O jeigu mes paimtumėm dabar, aš jums paduodu mikrofoną dviem Česlovams ant scenos ir mes šiek tiek nerepetavę, čia tikrai yra improvizacija. Ar mes galėtume išgirsti, kaip jūs, ponai, atliekat šį kūrinį? Bent mažą dalelę. Ir dalyjatės tik vienu mikrofonu, gerai, o čia tai iššūkį sugalvojau, o čia tai etapas, Stonkaus etapas. Česlovai, aišku, kad sutinka Česlovas, ar ne? Taip, sutinka, prašom, ponai. Ačiū labai.